matau, išsiviepusius veidus, šypsenėlės moterų, rankų paspaudimus vyrų. Okei, viskas tvarkoje, viskas normaliai, kiekvienam rūpi tik savi gyvenimai. Aš irgi išsišiepęs vaikštau, dalinu bairius, prikolais viską užglaistau. Žiūrite į mane, žiūrite į mus, galvojate gyvenimas, pasaka pas mus. Nevelnio, mes turime begalės problemų, nesvarbu, kad kūrėme savo imperiją. Oba, nusipirkai naują mobiliaką, o aš savo šaibas mikrofono leasingo išleidau. Ir tai ne vienas leasingas, o kokį 10. Kartais maksimos picai gali neužtekti, bet kam čia apie tai? Apie tai. Kiekvienas savo pinigus išleidžia savaip. Norėjau pasakyti, kad ir mes turime jausmus. Ateik paklaus, ar viskas gerai pas mus. Būtų paklaus, kokie mūsų gyvenimai. Būna tokie sunkus, kaip moters arimai. Pasidomėj, kaip mums sekasi. Paklaus, kokie mūsų gyvenimai būna tokie geri, kaip žuvies akvariume. Kartais džiaugiamės, pučiame vieną dūmą, pakilęs dūmų debesis, pravaiko mūsų liūdesi. Kartais norisi žmogaus patarimo, išgirstu, viskas gerai, tau tai tinka. O kaipgi netiks, tau juk reikia naudos, matau gerai, viską parašyta ant kaktos. Labas, kaip tu sekas, gal į restoraną, taip. Į restoraną suka, vėl pinigų krūva, padėsiu ant bariuko, po to taksi į maksimą suknelę haki, vaikštai persimetusi savo tašę. Ate, viso, aš tau dar paskambinsiu. Ate, žinau, tavo tą paskambinsiu, kai reikės sponsoriaus 10 praleistų rasiu. Ar paklausi, blėt, kaip man sekasi, kaip reikalai, kaip gyvenimas. Nihuje, jums rūpi tik jūsų kišenės, nesvarbu, kad jūsų draugas šalia išsekęs, bet aš nesiskundžiu, tik tikrai viskas gerai ir būsi čia iki tol, kol per kolonėlės eis šie garsai. O tu paklaus, kokie mūsų gyvenimai būna tokie sunkus, kaip moters arėmiai. Pasidomėk, kaip mums sekasi, ar viskas tvarkoje, ar neišsekome. O tu paklaus, kokie mūsų gyvenimai būna tokie geri, kaip žuvies akvariume. Kartais džiaugiamės, pučiame vieną dūmą, pakilęs dūmų debesis, pravaiko mūsų liūdesi. O tu paklaus, kokie mūsų gyvenimai būna tokie sunkus, kaip moters.